Sveiki, čia Agnė Skamarakaitė, Radio Lentynos knygos. Jeigu jums smagių jausmų kelia mažas berniukas su dideliu kaliošu, tai pirmoji Radio Lentynos knyga kaip tik jums. Tai Romenas Gary ir jo romanas Gyvenimas dar prieš akis. Knygą išleido Vaga, iš prancūzų kalbos vertė Jūratė Navakauskienė. O berniuko su kaliošu skulptūra Vilniuje Basanavičiaus ir Mindaugo gatvių sankirtoje – tai rašytojo įspūdas sostinės istorijoje. Vilniuje gimęs rašytojas dukart pelnė Gonkūrų premiją. Nors jį teikiama tik kartą. Knyga Gyvenimas dar prieš akis, Romenas Gary, kurio tikroji pavardė Kacevas, pasirašė Emilio Ažaro slapyvardžių. Užtat ir tapo vieninteliu žmogumi, gavusiu šią premiją du kart. Geriau už mane apie rašytoją ir šį jo kūrinį pasakoja aktorius, Romeno Gary klubo prezidentas Romas Ramanauskas. Įsivaizduokit, kad aš nieko nežinau apie Romeną Gary ir nieko jo neskaičiau ir pasiėmiau knygą Gyvenimas dar prieš akis ir ko man tikėtis. Ko tikėtis, kad susitikimo su labai įdomiu žmogumi, labai talentingu rašytoju, kuris paskatins domėtis juo pačiu ir kitomis jo knygomis, jo visa kūryba, nes tai labai įvairia spalvės žmogus, labai spalvotas žmogus, kaip jis pats sakė, manęs neužtenka. Tik tai jau po to savo baigties, kur savo rankas ant savęs išsprendė, veikimą nusišovė, paprašiau sakant. Paliko testamentų knygą Emilio Ažaro Gyvenimas ir mirtis, kur atskaitė gautumai visą paslaptį, tą mistifikaciją, garsę, kai du Gonkūrų kart laureatų tapo. Ir ten tada ir surašė, kad visa tai tik troškulys gena dar didesnį troškulį, didesnį įvairovę, gena į dar didesnį įvairovę. Kad suprato žmogus, kad net tame nekiekybės paieškos svarbu. Tai jam atrodė, kad ir daugelį mūsų, kad reikia keisti situacijas, būti labai įvairialypių žmogumi, kad reikia savyje ieškoti būtent savo spalvų, kurios yra kiekvienam duotos. Tai ši knyga ir paskatins domėtis, nes tai yra vienas iš šedevrų, nes tai yra, ką jis labai dažnai mėgo daryti, kad pirmas žmogus kažką pabandė literatūroje, jis pirmas paauglio mąstymo stilių išdėstė knygoje. Na, ne tai, kad pats pirmas, bet vienas iš pirmųjų taip ryškiai. Tai Momo Muhamedas, pagrindinis knygos herojus, arabų berniukas, kuriam 10 metų, iš tikrųjų 14. Masto vos ne biblinėm metaforinėm savokom, reto žavesio jo kalba pagauta būtent augančio vaiko, būsimo irgi spalvoto, labai ryškaus žmogaus. Ir knyga pilna grožio, liūdnumo, kuris veda į grožį optimizmą, kas būdinga visai gerai kūrybai. Jis sakydavo, aš lygu, jis tai nesugebu nusibilti. Ir dėl to jo visiems gerbėjams buvo ypatingas mūgis, tas jo ankstyvas 66 metų išėjimas į aną pasaulį. Garbingas, bet visgi ankstyvas. Kai žmogus pajuto, parašė, aš pasakiau turbūt viską. Iki pasimatymų, aš gerai pasilinksinau ir visą kitą. Kaip dera jam, gardai, gražiai, efektingai. Tai va, ši knyga atves į tai, ir kaip aš, kiek mano kuklios jėgos dažnai susitikus, kai susitikdavom su tais vadinamais politikos galingesniais, tiek iš Prancūzijos, tiek iš kitų užsienio šalių, sakydavau, reikia tą knygą, būtent šią knygą, apie kurią kalbam, vėl padidintais naujais tiražais leisti pasaulio mokyklas, nes į prancūzijai kalbančią šalis automatiškai kaip Gonkūrų laureato knyga jau įeina į mokymo programas, bet dar ir į kitą šalis, nes tai begaliniai aktuali mums šiais laikais, šiais nervingais, isteriškais laikais, žydė, prostitutė, roza, sena pavargusi, gera, iškentėjusi siaubingai visus konflagrius perėsi, modris augina su begalinė meilė arabų berniuką Mohamedą Momo, kuris baigė savo mąstymą visą dabartinio savo gyvenimo paauglio supratimo. Dėdamas tašką, reikia mylėti. Jis visokių žodžių, baigti knygą vaikui, paaugliui, reikia mylėti. Viskas, tai bylinė atveju tiesa, nieko daugiau iš mūsų nereikia, reikia mylėti. Pasakojo aktorius Romeno Gary klubo prezidentas Romas Ramanauskas.